Neįsižeiskit, bet šiandien prastokai atrodot. Taip ir jaučiuosi. Kažkokia zaraza prilindo, virusas, nežinau. Dėl to tų virusų taip ir neapkenčiu, nes absoliučiai nesigaudo situacijų ir nesiorientuoja aplinkoj. Ar tu varguolis, ar tu milijonierius, ar tu koks Riomerio studentas, vienodai lenda ir užknisa baisiai. Tai dar prie tų varguolių, tai dar mažiau lenda tie virusai, nes tiegi prisisodina savo sodeliuose česnakų, prisidaigina, prisirietų česnakų paskui, nu ir tipo, virus atbaido tas česnako kvapas, tai dėl to netai puola juos. Bet aš manau, kad čia mitas yra, nesąmonė kažkokia. Žinai, kodėl, vat, iš tikrųjų, česnakai? Da, vat, todėl, kad prie česnakai smirdinčio žmogaus, joks kitas žmogus neprieina ir šitokiu būdu nepereina virusas. Vat, dėl to česnakai puikiai saugo ir nuo lytiškai plintančių ligų. O kaip jūs gydot peršalimus ar slogą? Liaudės metodais ar vaistais? Liaudės metodais. Nu, kas čia per nesąmonė? Kas yra liaudis? Liaudis yra varguoliai. Daug varguolių, begalybė tų varguolių. Tai čia net senovės faraonai ir tie jau tą patarlę buvo išradę, sukūrė. Kaip jinai? Kas tinka Jupiteriui, tas su jautiena. Ne, tuoj prisiminsiu. Kas tinka Jupiteriui, tam viš... Žodžiu, griebk jaučiui už Jupiterio. Nu, žodžiu, nežinau tiksliai kaip ta patarlė. Ką noriu pasakyti paprastai tariant. Tai kas tinka varguoliams, tas man tikrai netiks. Tai geriat vaistus? Nu, kokius vaistus dar? Nu, nors farmacininkus tai aš gerbiu. Iš tikrųjų, žmonės meistrai. Šitaip susikrauti šitokį kapitalą, šitaip išdurinėjant varguolius, nu, bravo. Iš tikrųjų, moka žmonės. Ir mes, nu, kaip pasakyt, labai bendrą tokį panašų verslo principą naudojam. Čia labai paprasta, galiu visiems pasakyt. Reikia kuo daugiau ir kuo brangiau to viso šūdo parduoti. Tai, nu, gert vaistus, tai iš principo yra tas pats, kas tas mano mėslitos dešras ryt. Ne. Ačiū, aš ne. Kaip nors jau gal be to apsieisiu. Nors per tusiną tai nusiperku. Man skanus toks, nu, saldus daiktas yra kaip desertas, aš jį po pietų užsigeriu, nu... Man kažkaip patinka. O vaikystėje dar hematogeną šitą valgydavau. Paskui išgirdau, kad tą hematogeną pilo veršikų kraują. Tai matyti, iš ten yra atėjus ta mano tokia aistra, tas pasišventimas dešrų verslui. Tai kaip gydotės nuo peršalimo ar gripo? Tai čia labai paprastai. Stengios būti prie ko daugiau žmonių. Principas yra toks, kad jeigu tu būni prie žmonių, tai prieini prie kokio žmogaus ir dalis viruso peršoka į tą žmogų. Tada dar prie kokio žmogaus prieini, dar dalis peršoka ir taip, žodžiu, visą tą virusą aš išvaistau į šalis. Nelabai tikiu, kad tai veikia. Tai netikėk. Va, sėdžiu su tavim kalbu ir man pagerėja ir gerėja. Ir jaučiu, vat, kaip net akys išvečiau. Nu, į sveikatą. Mano. Įdomu, ar šitas metodas su lytinėm ligom irgi veikia? Veikia turbūt, kad...